Viskas gerai? A? Kas buvo? Pasižiūrėk. Bet ne per prigėrį? Ne. Man kojas sukabina rašau. Aš daugiau neįsienėjau. Aš irgi buvau pavalgyti dar ilgiau. Kai verkiau pedo. Ai, aš nebenoriu, nu man jau negerai. Pažiūrėkime. Ne, užtenka, eik, kad aš. Dabar grįžtam gražiai, jau nebūt aš. Nedaryk gėdos prieš mamą. Kokias gėdos, čia nejuokinga, supranti. Čia galima ir paskęsti. Ok, waiting. Ai, dar daug kur man. Swing down. Three or... Nieko baisau, čia tikrai, visokų niekas sulūdų. Nepanikuoti. Giliau kvėpusis. Va, čia yra tikras sprendimas. O jeigu išvirstų visus valtis, negalėtum kvėpuoti? Čia visokį oro, daug. Ne, o aš apačios. Ai, mes vystų? Kas tau buvo? Valtis kytė mane už koją, kad buvo palaikęs. Labai? Nieko, pamiršiai, čia tik tikrųjų. Pirštas tau. Va, čia tikras aktyvas. Koks čia aktyvas? Nu, tu nubai viską. Gerai, mes to dar vienos smugelio neleisim į valtį daugiau. Kaip tai šiuo? Kiek man pašaus? Nežinau, man tik kojas kod, aš tai nenoriu eiti. Aš nežinau. Reikia į tą antrą kartą, kad nebūtų baisu paskubėti. Man nebaisu. Kad neliktų visam gyventi. Bet man tikrai negerai. Nieko, nieko. Nu, man tuštas komoda. Tai slauk, lengviau nebaisu. Bet aš su bairiu, kas tu nusitikti. Reikia nugalėti. Visus dišokis reikia nugalėti.
Pačio tik baigų. Va tu susišeidai? Eik, pažiūrėjo. Pasiplauk vandenį, reikia vandenį. Ne, žinokit, man buvo pakankamai sunku, aš tuos neprigėriau, nu, tai man tai nejokinga. Man tai nejokinga, žinokit. Pasiplauk. Gal čia kažkam ir jokinga, bet aš tai nebenoriu. Reikia nugalėti. Nu ką čia nugalėti, čia nejokingi bairiai. Jau pieškom nepareisim, nedarysim gėdos jų. Tu pasižiūrėjai. Tu čia tikraudės, kažkai, niekas tau niekas galvės nebėgęs. Ne, nu bet aš buvau palydęs į to valtinį. Buvo, o mes ir po valtinį, kaip pasižiūrėjai. Nieko tokio. O nesimeni, kaip su baidarim pirmą kartą plaukėm, ar plaukėjai pirmą kartą. Baidarim taip nebuvo. Buvo, naktį, va ir valtinėsi naktį, plaukėm visai, plėžai balvo. O ko mes laukėm? Man tada kūla, man tada baidžiau. O kur kitas tirpas? Na, plokai. Eik, pedu. Just go down. Kalu apie, a? Without swimming. Ką jis įsteigė? Taip, mama mano pamirkės. Vat, vat, taip svajo. Vat, vat, taip svajo. Gerai, aš. Palaukit. Kaip čia tas kojas? Ei, nutrūko, nutrūko, ramiai nutrūkės. Ei, stop! Nebus dabar atsipo, nuo sieną įsikės. Ne, ne, eikit šit. Eikit vieki tada, eikit vieki. Ne, palaukit. Stop, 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 stop. Stop! This one. Problem. Jsem jich okupat tu, ale už jsou okupaný. OK, stop, we must go, da? Oh.
Thank you very much. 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 Thank you very much.